Siauras praėjimas, jeigu aukštesnis nei 1,80 m, jau galva kabytų nei vežimukai, niekaip vienas žmogus, sunku dviese net prasilenkti. Tai va, jeigu aš puškuodamas lipu į šį kalną, kažkas su šypsena ir pasisveikindami užbėga į viršų. Susitikau ir lietuvius. Eina laipioti kalnais. Nu, slidokė, su šiais batais gal ir normaliai nieko, bet reikia būti labai atsargiem. Susiruošiau važiuoti į tarpeklį vienas, važiuoju dviračio. Tai nuo kemperių vietos 5 km dviračio, ten kažkur paliksiu dviratį, nusipirksiu bilietą, pavaikščiosiu. Išvažiuoju iš kempingo, iš karto atsiveria gražūs vaizdai, kalnas priešais. Su dviračiu atvažiavau iki olimpinio stadiono, čia kur nuo tramplino šokinėja. Palikau dviratį ir einu toliau. Einu dar iki tarpeklio. Dar čia nemažai paeiti reikia, aš galvoju, kad iš karto ir prasidės, nes upelis netoliesnė. Žmonių daug. Nu, čia gal dar kokį kilometrą reikia nuo olimpinio stadiono gal paeiti iki kasų. Suaugusiam bilietas kainuoja 10 eurų, bet kempingų vietoj davė svečių tokią kortelę, tai eurų pigiau gaunas 9 eurai. Nežinau, kiek laiko reikės eiti, koks kilometražas, vietom išsiaiškysiu. Bilietą nusipirkau, kol kas bilieto nieko netikrino, gal bus kažkokie praėjimai. Žiūrėsim, gal ten patikrės. Čia eisim ko gero palei šitą upelį, upelį. Labai skaidrus vanduo, bet turi tokį balkšvą atspalvį. Yra vartai ir pro juos ten ir praeini kažkokiu būdu. Žiūrėsim, apsauga sėdi. Negalima dviračiais, negalima laiveliais plaukti, dronais irgi negalima. Vežimėliais. Tokiais vežimėliais nei su savim ir validam nepritaikyta. O toks užrašas. Lendam tokio akmeninio tunelio. Vėsu, smagu. Pralendam iš vieno tunelio, dabar į kitą lendam. Ten virš mūsų uola ir matyti, kad ten takas ko gero pasivaikščiojimo yra. Bet čia tarpeklis tai įspūdingas. Žmonių nemažai. Labai kamščiuojasi, labai daug stabdo, visi fotografuoja. Siauras praėjimas, jeigu aukštesnis nei 1,80 m, jau galva kabytų. Jau galva kabytų. Vanduo krenta. Nu jo, čia pavėsis, bet tikrai nešalta. Ne, jokių būdų. Praėjimas tai labai siauras, tai jeigu žmogus sustoja ir viskas, susikamščiuoja. Čia tai tokį normalų tarpeklį pralendam. Gal reikia lysti į tokią plyšį. Kad ne visiškai tamsu būtų, yra šviestuvai įdėti.
Tikrai įspūdinga. Nei vežimukais, niekaip. Vienas žmogus. Sunku dviese net prasilenkti. O jau čia varva. Jau ant galvos varva. Netgi mano ūgis 1,80 m ir man reikia eiti pasilenkusiam. Vorelė žmonės traukia. Dviese net sudėtinga būna prasilenkti. Nekalbant, kad kažką vežti. Išlindam iš eilėnės olos. Ir va, eilinis čia. Ir vėl įlendam į tokią olą. O čia dažnai reikia pralaipiot. Pralaipiot, pralandžiau, dar nelaipiau, landžiau dar tik tai. Čia irgi šiek tiek pasilenkti reikėjo. Išlendam iš vienos, praeinam šiek tiek. Labai gražiai vanduo krenta iš viršaus ir saulė pagauna. Žmonių daug, ko gero reikėtų anksčiau ryte ateiti. Gražiausiose vietose sudaro kamščius. Visi fotografuoja, filmuoja. Su šventaisiais yra statulėlės. Nu labai stipri srovė šičia. Tokį plyšį prasilenkt sudėtinga labai. Srovė didelė. Matyt, kad nuo kalnų verčia. Tiltelis padarytas tam. Kaip kalėjime už grotų. Išėjau į kitą pusę. Tai čia irgi ko gero yra įėjimas. Jeigu nenori išeit, gali grįžti, bet grįžti labai sudėtinga. Einu toliau, pasižiūrėjau, kur galiu eiti palei upę, galiu pakilti į kalną. Ten ko gero irgi gražus vaizdai. Tai pirmiausia bandysiu eiti palei upę. Nors čia bus nuorodos, pasirinkimas ar ten ir laikas greičiausiai. Einu prie upės.
Vaikai į vandenį įlenda su batais, be batų. Jos labiausiai traukia ne tarpeklį, kur tamsu, o kur vanduo, kur pasibliuškenti galėtų. Čia dvi upės susitinka nuo kalnų. Čia viena upė, čia po kairiai kita upė. Jo, priėjau Cukšpicė 10 valandų. Čia maršrutai kokie. Iš tikrųjų raudonas tai sudėtingas bus. Labai sudėtingas. Neaišku, kaip reikės lėpti. Bet 5-6 valandas, 3,5 valandos. Vanduo labai skaidrus. Nu ką, matau, lipimas į kalną. Vakar teko keltuku užkilti į pačią viršūnę kalną ir nusileisti, tai šiandien tenka lipti viršų. Vat tokis lipimas. Kaip kelias jau platesnis šiandien jau ir patogu gal lipti. Bet visgi į kalną. Tokiais laipteliais. Lipam į viršų. Nu, pasportuosim per šiais išeiginės. Kur pro tą tarpeklį praeiti. Ten mokamas kelias. Tai yra ten, kur tarpeklių praeini vanduo bėga. Ir po to vėl išeini. Išeini vėl mokėjimo punktas. Bet jau grįžimas bus kalnais jau sudėtingas. Jeigu sunku eit, tai ko gero nereikėtų išeiti iš tos teritorijos mokamos, ten kur tas tarpeklis, ir žmonės grįžta atgal. Nes jeigu išeisit ir norėsit patekti, manau vėl reikės iš naujo pirkti bilietą. Jis galioja ko gero vienam įėjimui, sunku pasakyti. Nes išeisit po to, teks arba didelį ratą, kalnais kilti, grįžti atgal, arba galbūt vėl bilietą pirkti. Nes susitikom daug žmonių, kad grįžti atgal. Čia yra toks gražus laukas, kalnai. O, net matosi ten, kur vakar lipom. Čia užkilom. Matyti kalnuose gana aukštai. Visgi pasivaikščiojimo takai yra ganėtinai sudėtingi. Vaikams sunku laipiot, moterims dažniausiai vyras dar nueina priekį laukia, o moteriškė sėdi ilsisi. Raudonos, įkaitusios, gražios. Kelias tokios yra pabetonuota, kur sudėtingesnis, ko gero, kur griūna dažniau. Betonuota ir asfaltuota šiek tiek. Šveleris paguldytas, metalinis. Tai šitiek laiko kilau, kad reikėtų vėl leistis. Nu jo. Tai va, jeigu aš puškuodamas lipu į šį kalną, kažkas su šypsena ir pasisveikindami užbėga į viršų. Nu jo. Ar rungtyniavo gal jie? Pasižiūrėjau nuorodą Partnach Alm. 5 minutės kažkur tai. Tai nu šitą Partnach Alm. O, kokie vaizdai. Šitai gražiai atsidarė. Aišku, esi tas 5 minutės. Penkias minutės iki Partnach Alm. 5 minutės, tai čia turėtų visai būti netoli. Palipėsiu, po to grįždinėsiu atgal. Nu jo. Verta buvo lipti po mišku. Galvojau. Ir teks vėl nusileisdinėti į tą patį kelią, nieko nematysiu. Ne, bet čia atsivėrė labai gražiai. Alpės.
Karinė kažkokia tai restoranas. Alaus negersi, sunku bus čia man karstytis. Nežinau, kiek nulipti reikėjo. Pažiūrėsim, kaip grįžti, ir 2 keliai. Pirmiausia, atsigersiu. Weil das steht ja hier nicht dran. Ach so. Die haben wir noch nicht gelesen. Die haben wir nicht gelesen. Das war kein Fall dann da. Nutariau. Eisiu sudėtingesniu, bet gražesniu keliu. Tas Part nach Alm, tai čia restoranėlis toks. Sustojimas, gali sustoti, pasilsėti, užvalgyti. O šitai va. Praleidžiu žmonės, niekur neskubu. Susitikau ir lietuvius. Eina laipioti kalnais. Išgirdau lietuvišką kalbą, pasisveikinau, aišku. Jie irgi nustebė. Nu. Tai daugmaž pasiklausiau, kur jie eina, jie pro tarpeklį neėjo. Tai reiškia, man tinkama linkme, man nereikia tarpeklio, aš buvau. O jie eina tolyn į kalnus, nes vienas maršrutas buvo, o ten kalnuose laipio, tai jie sakė, 2 dienom eina. Su kuprinėm, gal viešbutį pernakos, neklausiu, nesiteiravau, bet su laipiojimo įranga pasiruošė. Nu, smagu būna susitikti tokiose vietose lietuvius. Jau nusileisdinėjau, girdėti vandens šniokštimas, kad artėjam. Čia reikia atsargesniem, čia nepaskubėsi. Žmonės, matau, dažnai slystelna. Kažkas nepatingėjo akmenų pridėti ant viršūnės. Iš tikrųjų taip negalima čia, nes gali ant žmonių kristi šie akmenys. Nusileisiu, per tiltelį pereisiu. Ir manau, vėl reikės į kalną kilt. Nu jo. Pasirinkau tokį maršrutą. Tai va, į kur aš išėjau. Ir vėl bus pasirinkimas, kur toliau man eiti. Čia tarpeklis, kur mes apačią praėjom. Oho. Oho. 3 Optionen. Čia apačioje yra labai gilus tarpeklis, pro kurį mes praėjom, nes ganėtinai dabar aukštai. Gilus tarpeklis. Žmonių net nematyti. Nu jo, įkritus nei blyno neliktų. Tai va tas pareimas uždarytas. Ten matyti va biškį šiek tiek žmonių. Matosi, ko gero, keli žmonės. Toliau. Nu, įspūdingas šitas tiltelis. Ir tarpeklis matosi. Toks gilus ir matyti ten apačioje žmonės žiūro į viršų. Į viršų, į upę. Čia, man atrodo, eisiu dabar ne pačiu tarpekliu, kaip į priekį ėjau, o lygiai grečiai. Ten plyšys. Matyti.
per kiek daug metų upė prasigraužus tokį griovį, susiradus kur tekėti. Čia labai įspūdingas irgi. Slidu. O tokis kalnas, sluoksniuotas. Čia vanduo ir nubėga, ir tuo Tarpekliu į upę subėga. O čia, kur subėga, ir grotas uždėta, kad nekristų kokios šiukšlės. Kokie darbuotojai su specįranga nusileidžia, nurenka ko gero. Nu, vokiečiai, nepaliks tai. Nedaug dieve, ką man galvos užgrius kažkas tai. Visą gyvenimą neišsimokės. Bet čia tarp kitko irgi įspūdinga pavaikščioti, pasižiūrėti. Ta Tarpeklis, matosi gal ten žmonės einantys. Ir upeliukas krenta nuo uolų. Ir nuo kalnų prasiveržia upeliai. Ir va taip jie bėga. Na, įspūdingai. Bet tas kalnas toks sluoksniuotas. Ir vanduo nuteka juo. Akmenys ko gero slidus. Nu, slidokė. Su šiais batais gal ir normaliai nieko, bet reikia būti labai atsargiem. Kelias neišasfaltuotas, o toks natūralus, kai stvorelė medinė padaryta. Šlapia viskas, nu tai suprantam. Toks tiltelis. Ir ten Tarpeklis. Jo, tai man atrodo šitas kelias ir ves palei visą Tarpeklį. Ir po to, kur bilietus susimokėti, kur įėjimas, turėčiau aš ten kažkur ir išeiti. Ne, šitas kelias tai neblogas, liuks. Matosi, kur žmonės, skruzdėliukai vaikšto. Telteliai mediniai, siūbuojantis tokį šiek tiek. Ten matyti žmonės žemai pozuoja. Kaip iš viršaus atrodo Tarpeklis. Tai čia praktiškai nueini viduj Tarpeklių. Ir po to galima grįžti lygiai greičiai Tarpeklį matyti iš viršaus. Parodysiu, kokiu keliu reikia nusileisdinėti. Čia labai po kojom reikia žiūrėti. Šaknys susipynusios, akmenų daug. Tie laipteliai kartais būna net iki klupščių, tokie aukštokie. Čia praėjimo punktas tokias. Pro vartelius o taip praeini. O čia eini apačią Tarpeklio. Po to išeini vėlgi pro tokius vartelius. Ir po to gali grįžti viršum. Grįžti viršum, jau neįeini iš čia. Lygiai grečiai Tarpeklio. Matai Tarpeklį iš viršaus. Nu ką, atkeliavom. Dabar kokį kilometrą reikia iki Olimpinio stadiono prieiti.
ten dviratį prirakinęs. Įspūdinga buvo, įspūdinga, verta. Oras čia matyt padarytas nuo riedulių. Jeigu nuo kalnų risės akmenys, apsauga tokia. Tai matėm, kaip upė susidaro iš kalnų upeliai, šaltiniais, susirenka į upelius, upeliai į upes. Toks kalnų šaltas ir būna. To saulės beveik nebūna, viskas pavėsiai. Matė, kad filmuoja, tai ko gero norėjau pajuokauti. Po to pasižiūrėsiu. Nes kai praeinu, tai dažnai žmonės pamojuoja, sureaguoja. Klamhaus. Alaus galima. Čia daugiau populiarus, mačiau, alus. Puslitris 4,90. Jeigu litras, 9 eurai kažkur. Čia galima dar pakilti su į kalnus. Kiek aukštai, nežinau. Matyti, kad kyla. Čia irgi pramoga. Su karieta, padėdinėta. Arkliukai tokie apsnūdę stovi. Dar tokia atrakcija yra. Ir su arkliukais, su karieta vežioja. Čia galima nuo Olimpinio stadiono su arkliuku atvažiuoti. Čia pakeli tokie simpatiški namukai, restoranai. Ne restoranai, kavinukės. Gali užvalgyti. Čia tramplinas, ko gero, čia labai žiemą įspūdinga būtų atvažiuoti pasižiūrėti. Visgi matyti, kaip šokinėja nuo šio tramplino. Nu ką, važiuoju dviratuku atgal, kur kemperis stovi. 5 kilometrai. Čia matyti stadionas, kur slidinėja, kur šokinėja nuo kalno. Pravažiuosiu pro stadioną, pažiūrėsiu. Čia vasara, kaip atrodo, kai sniego nėra. Ar ir keltukų keliai kažkur tai? Daug keltukų yra. Į daug vietų gali pakilti. Pakilti, nusileisti kažko. Pirmą kartą čia atvažiavom, norėjom su kemperiu stoti, bet vietų nebuvo. Čia buvo parodyta, kad tik 10 vietų. Aš čia man po dešiniai pusiai kemperių vietos, ten kaina gal 10 eurų kainuoja, bet vietų nebuvo, kai mes atvažiavom. Čia galima, pavyzdžiui, jeigu ir dviračio neturi, tai kemperių vietoj duoda kaip ir tu susimoki kurorto mokestį, tau duoda kortelę, tu su juo gali, kaip sakė, autobusu atvažiuoti kur nori. Šitą miestelėje, šitą miestę. Tai dviračio neturint, ko gero ne problema, autobusu galima pasiekti. Tai veda dviračių takeliu, tai pėsčiųjų taku. Zigzagais tokiais važiuoja.
Nu, po kairiai tai ženklas tik pėstiesiems.